Šį pirmadienį 19.30 bus karšta. Koronavirusas. Vieni jaučia grėsmę. Kasos darbas išėjo iš rikiuotės. Kiti jį neigia. Ne! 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 O treti juo tiesiog serga. Aš pats šiaip esu jau persirgęs. Lietuvoje 3 milijonai virusologų, kurie nesutarė, ar tai eilinis virusas, ar mirtina liga. Nauja aktualijų laida karštai su TV3 LT pirmadienį per TV3.